Labas vakaras, metas žinioms pradžioje anonsas, tai ką matysite. Mantinga ir karantinas, kritę pardavimai vėl auga. Marijampolės gatvėse patogesnis parkavimas. Prasideda lietuviškų braškių derlius. Tautodailės metams paroda rankšluosčio likimas. Užklupęs koronavirusas, o su juo ir karantinas, sujaukė verslo planus. Vienoje didžiausių regiono įmonių Mantingoje karantino pradžioje buvo sumažintos gamybos apsukos, o pardavimai krito apie 40%. Tačiau dabar jie jau kyla ir rugpjūčio mėnesį žadama pasiekti prieškrizinius pajėgumus. Bendrovės generalinis direktorius Mantas Agintas teigia, jog per karantiną daroma viskas, kad būtų išsaugotos darbo vietos. Bendrovės Mantinga generalinis direktorius Mantas Agintas teigia, kad kovo mėnesį paskelbtas karantinas privertė įsivesti daug saugos procesų. Tai lėmė, jog buvo užkirstas kelias koronaviruso plitimui įmonėje. Tačiau karantinas padarė savo, pardavimai krito apie 40%. Paklausa šiek tiek sumažėjo, nes žmonės tiesiog pradėjo mažiau vartoti, galbūt daugiau namuose gamintis, patys kažką kepti. Taip pat viešbučiai restoranai, kaip žinom, visoje Europoje neveikia, dėl to tikrai paklausa šiek tiek pamažėjo. Ir kitas dalykas, mes sausį vasarį daug gaminome į sandėlį, kad ruoštis vasaros ir dens pardavimams, todėl automatiškai kritus paklausą ir turint sandėliuose nemažus likučius, mes privalėjom šiek tiek apmažinti gamybos apsukas, bet jau birželio mėnesį dirbame, sakykime, 70-80% gamybinių pajėgumų ir jau liepos rugpjūčio mėnesį žadam dirbti tokiu pajėgumu, kokiu dirbdama iki koronaviruso. Šaldytų duonos ir atvėsintų užkandžių bendrovė Mantinga gamina daugiau nei 1000 skirtingų produktų. Didesnę dalį jų bendrovė eksportuodavo. Per karantiną paklausa buvo kritusi, tačiau pradėjus švelnėti karantino sąlygoms auga ir šis rodiklis. Priklauso nuo kiekvienos rinkos, vienoje rinkoje anksčiau naimė pribojimus ir ne anksčiau pradėjo aukti, kitos rinkos vėliau, bet tikrai matome, kad iki vasaros vidurio, rudens pradžios pilnai vėl veiksime taip, kaip veikėme ir grįšime į savo pajėgumus. Bendrovėje dirba apie 1500 darbuotojų. Generalinis direktorius teigia, jog per karantiną daroma viskas, kad būtų išsaugotos darbo vietos. Pirmas prioritetas – tai darbuotojų sauga ir sveikata, o antras prioritetas – kad išlaikyti visas darbo vietas. Ir mes savo pasakėm, kad naujų darbuotojų bent jau karantino metu nepriimsime, bet iš esamų irgi nei vieno savo iniciatyvą netleisime. Naudojomis valstybės paramą, mes skelbėme prastuvas tam, kam negalėjome suteikti darbo. Ir valstybė suteikė mums subsidijas, kurias jau gavome už balandžio mėnesį, teiksime jas ir už gegužę. Ko nedarėme, tai tikrai nedarėme nemokamų atostogų. Jeigu kas turėjo apmokamų atostogų su kopę ir norėjo eiti, tai tikrai juos leidome. Ir tikrai elgėmės, kad žmogui būtų kuo geriau ir tuo pačiu, kad išsaugot visas darbo vietas. Darbuotojas yra didžiausias išteklius, ne? Ir gali turėti įrengimų, bet ten neturėsi gerų darbuotojų, kas su tais įrengimais. Tai mes suprantam, kad tie darbuotojai, kurie yra jau pas mus dirbantys, tai jie turi tam tikrą patirtį, turi žinias, kaip valdyti tuos įrengimus, ar net ir administracijoje, ne, dauguma žmonių su didelė patirtim ir savo žiniomis. Tai darydami trumpalaikius sprendimus ir paleisdami ar atleisdami, mes nieko neišloštume ir tik trumpalaikę kažkokį išlošimą, kuris ilgalaikė prasme tikrai būtų nei socialiai atsakingas, nei kažkoks mums laimėjimas. Tai mes tą visiškai supratome ir žinom, kad tai mums galbūt kaštų prasme kainavo ir daugiau, negu būtum tą priėmę trumpalaikį sprendimą, bet mes suprantame, kad tikrai mes kartu išgyvensim, kartu grįšim į savo vėžes ir vėl kartu auksim ir sieksim savo ambicingų tikslų, kuriuos siekim ir iki koronaviruso. Bendrovės vadovas pabrėžė, jog karantinas nenutraukė plėtros planų, tik juos atidėjo maždaug 3-6 mėnesiams.
Karantino sąlygom švelnėjant grįžtama prie automobilių parkavimo kontrolės. Automobilį palikus riboto stovėjimo laiko zonoje būtina tinkamai pažymėti automobilio atvykimo laiką. Neturint parkavimo laikrodžio, pakaks ant lapelio užrašyti automobilio pastatymo laiką, kurį reikia palikti už priekinio automobilio stiklo. Juozo Ambrazevičiaus Brazaičio Mokulų, Kosmonautų, Uosupio, Jaunimo, Sporto ir kitose Marijampolės gatvėse draudžiama palikti stovėti automobilius kelio ženkluose nurodytomis dienomis ir valandomis. Pažeidžiant kelio ženklų reikalavimus, palikti automobiliai trukdo nuvalyti gatves. Siekiantis spręsti privažiavimo prie atliekų konteinerių problemą, prie daugiausiai nepatogumų kėlusių konteinerių aikštelių privažiavimas paženklintas geltona linija. Toks ženklinimas atliktas prie Rimanto Juknevičiaus gatvės 62, 100X, 88A, 47X, Draugystės gatvės 15B, Jaunimo 8A, Gėlių 14, Mokulų gatvės 9 ir 47X, Vytenio gatvės 16 namų. Baigus Mokulų gatvės vienos pusės šali gatvio nuo Vilkaviškio iki Juozo Ambrazevičiaus Brazaičio gatvės remonto darbus, buvo sužymėtos automobilių stovėjimo vietos. Atlikus ženklinimą sudaryta galimybė 75 vairuotojams tinkamai ir niekam netrukdant pasistatyti savo transporto priemonę. Ant prekystalių jau atsiranda pirmosios lietuviškos braškės. Nors šiemet derlius vėluoja, tačiau uogų augintojai žada gerą derlių. Tiesa, kainos kol kas didokos, tačiau po 2 savaičių turėtų kristi. Ūkininko Juozo Žolyno laukuose jau noksta pirmosios braškės. Uogų augintoja sako, kad derlius šiemet vėluoja beveik 2 savaites. Tai lėmė šaltesnis oras ir pavasariniai šalnos. Šaltos naktys, suprantat, ir tas sutrukdė, suprantė, visą augimą. Primeksta jų primesgė, bet kad jūs šalta nenori augti. Dalis buvo dengtų, suprantat, tai to nieko. Dar čia kaip užmetė sniegučio apie 10 cm, tai bet nieko atsilaikė, aš čia suprantys. Gerai, kad staigiai naktį pasnigo, o paskiau jau dieną nuleido. Jei būtų palaikę ilgiau, tai būtų blogai. Tai va, yra palaužytų stiebukų. Pagal dabartinį padėtį turėtų būti gerai, suprantat. Jeigu nelės, tai va laistysim. Tvenkinį čia turim tokį, suprantį. 30 gramų. Ir nuo saulutės priklausys. Per daug kaip užkaitina, tai ir negerai, paskiau nespėja užaugti, o paraustas. Kol kas uogas skanauja tik ūkininko šeima, tačiau jau nuo šeštadienio žada pradėti jomis prekiauti turguje. Motinos dienai žiedai, o tėvo dienai uogų, supranti, tai va taip jau planuojam šeštadienį iš vakarėse tėvo dienoj pasirodyti Kudirkos turgus. Uogų augintojas prognozuoja, kad braškių sezonas tęsis iki Liepos vidurio. Pikas tai jau, kur dengtos, tai jau kitą savaitę turėtų jau, jeigu saulutį močiutį tik tai šildys, tai jau reikia tikėtis, kad bus saulutį. Nu ir kad vėliau prasidėjo, tai turėtų lygi Liepos kažkur pusė. Kainos priklausys nuo lenkiškų įvežimų saulutį. Čia kiek girdėjau, sakė, jau yra baziai atvežtų jau lenkiškų saulutį. Tai šeštanį už kiek prekiausiat? Nu tai ką, žinau, čia tokia pradinė kaina būdavo 8, o ką nudarės, tą nemokės. Turguje jau prekiaujama pirmosiomis lietuviškomis braškėmis. Didelius šių uogų plotus auginantis Stanislavo Stanininės ūkis tik šiandien pradėjo prekybą braškėmis. Puikiai, pirmas pirkėjas buvo Biriškis, kaina 8 eurai už kilogramą. Pirko iš karto 3 indelius, po to pirkėjai vienu žodžiu nesidarė. Prekyba vyksta puikiai. Tai kaip čia galvojat, lyg tai atrodo brangoka, bet gal žmonės labai pasilgia lietuviškų braškių? Taip, taip. Kvepia lietuviška braškė ir viską vienu žodžiu. Skiriasi nuo kitų visų. Renkasi ne tik ligonių, ne tik vaikui, bet ir sau. Moka, kad ir brangiau truputį, bet perka.
Kaip planuojat, kada šiek tiek kris kainos? Da, tik pati pradžia, bet jau 2 savaičių bėgi, tai tikrai kris. Nors ankstyvos braškys šiame ūkyje pavasarį šiek tiek apšalo, tačiau prognozuojama, kad derlius bus geras. Sunerimę marijampoliečiai šiandien popietę paskambino į televiziją ir pranešė, jog Marijampolėje Palangos gatvėje blaškusi gulbė. Žmonės sakė, kad ji sužeista ir nepaskrenda. Atvykę aplinkosaugininkai nustatė, kad gulbė nėra sunkiai sužeista, tačiau gali būti, kad skrisdama įkliudė elektros oro linijas arba nukentėjo nuo agresyvesnių gentainių. Aplinkosaugininkai gulbę palydėjo į netoliese tekančią Šešupę. Čia ji pasijautė saugiai ir nuplaukė. Kultūros centre atidaryta paroda Rankšluosčio likimas. Joje eksponuojami Marijampolės krašto audėjų nausti rankšluosčiai, kuriuos iš savo spintų ištraukė šio palikimo saugotojai. Pastarieji džiaugiasi turėdami mamų ir močiučių naustų rankšluosčių, kuriuos laiko vertybę ir neįkainojimų lobių. Audimas Lietuvoje turi senas tradicijas. Nuo seno moterys nusiausdavo įvairiausių buityje reikalingų audinių, o kai kurios net ir tautinius rūbus. Rankšluosčiai viena iš mūsų tautos materialaus paveldo vertybių. Juos iš užmaršties ištraukti sumanė kultūros centro parodų organizatorė Ona Birutė Surdokienė. Sužinojau, kad žmonės dar vis saugoja savo namuose labai gražių audinių ir kartais prasitarė, kaip juos panaudoti. Ir kada aš paprašiau, kad juos mums parodytų parodoje, pasirodo, kad tikrai dauguma rankšluosčių tikrai nėra padėti ir tik tai spintose gulė. Dauguma jų atlieka savo vaidmenį ir toliau. Vadinasi, rankšluosčiai turi taip pat savo likimą. Parodoje rankšluosčio likimas eksponuojamos 6 Marijampolės krašto audėjų naustų rankšluosčių kolekcijos. Audėjos Onos Jasiukevičienės sūnus ir jo žmona pasidžiaugė, kad surengta paroda, kurioje gali parodyti gausų šeimos saugumą lobį, kuris jiems labai brangus. Ši paroda pristato didelę rankšluosčių raštų įvairovę. Išskirtiniai Albino Skirtiklienės rankšluosčiai, jie išausti rinktiniais raštais. Kiek aš prisimenu save, tai tie aš prisimenu ir mamą audžiančią, nors tiesą sakant dabar jau mama 30 metų neaudžia. Paskutiniai jos darbai, vat man už nugaros, tai būtent šitie rinktiniai rankšluosčiai, o taip tai audė viską nuo lovatiesių, rankšluosčių paprastų naudojamų kasdien, pagalvių, užvalkalų, užuolaidas, takus, kiliminius, na žodžiu, iš tikrųjų pagalvių, užvalkaliukų ir dabar dar daug yra namuose pas visas seseris mano. Naudojam, aišku, tų rankšluosčių, na nenaudojam kasdieną, jie yra kaip, na kaip tosai simbolis mūsų su šeimos, kadangi abu tėvai buvo tokie labai jau lietuviški, mama tremtinė, tai tarybiniais laikais jausti, tai išausti himną tarybiniais laikais ir pasikabinti kambaryje rankšluostinėje, tai ne kiekvienas turbūt išdrįsdavo. Aišku, kai buvom vaikai, mes na, nelabai supratom to dalyko, dabar žiūri visiškai kitom akim ir kitaip supranti. Kai kurie šios parodos eksponatai yra apkeliavę visą Europą. O tai rankšluosčiai jotvingio šokėjų, kurie šoka abrusėlį. O pasirodo, prieš 20 metų ponia šokių vadovė Alina pastato šokį abrusėlis ir jaunimas suneša savo kažkada gautus dovanų rankšluosčius. Ir šiandien dieną mes žinom, kad tie rankšluosčiai apkeliavo vos ne visą Europą. Parodoje pristatoma Paršelių kaime gyvenusios audėjos Aldonos Jasinskaitės įmantrių raštų rankšluosčiai. Onos Birutės Surdokienės rankšluosčių lemtis tarnauti didžiosiuose kalendorinėse šventėse. Jais moteris puošia stalą, uždengia pyragus, keliauja į visas vasaros šventes gamtoje. Irenos Balaikienės kolekcijoje jos mamos rankšluosčiai, kuriuos dukra papuošė savo sukurtais nėriniais.
Tai tiek naujienų paruošime šiandieną. Gražausiums vakaro. Sudie.